du užaugai su Žalgiriu. O dabar padėk augti jam. Tapk Žalgirio garbės klubo nariu. Žalgirioklubas.lt. Būk Žalgiris. Sveiki, gyvi dar kartą. Štai prie manęs jau prisijungė ir vienas iš žalgiriečių, kurį šiandien pakalbinsime. Ką tik baigėsi treniruotė. Treniruotė užsitęsė ilgiau, 10-15 minučių, ar ne, Tomai? Taip, treniruotė užsitęsė, bet treneris pasikeitė ir biškį pasikeitė toks treniruočių planas. Tai prieš pamėtymo treniruotę turėjom video peržiūrą, už tą treniruotę užsitęsė. Tai galima sakyti, kad ne pabaiga ilgesnė buvo, o pradžia kitokia, ar ne? Taip, pradžia kažkiek kitokia. Tai čia tų treniruočių dar nedaug ir turėjot. Tai jau jaučiasi ta Gintaro Krapiko ranka kitokia? Nu taip, kažkiek jaučiasi. Įvedė kelis naujus dalykus, pakeitė kažkiek gynybą, išmokino naujų dalykų. Gynyboje bandysim pakeisti zoninę gynybą, ne vienas prieš vieną. Nes manau, prieš Madrido Realą tai tikrai padės, nes jiems sunku pulti prieš zoninę gynybą. Tai nežinau, bandysim tai dengti. Na, pažiūrėsim, Realas, kaip žinom, neblogai pataiko 30 metimus, tai gali būt, kad ar neatsisuks priešingų galų. Pataiko neblogai, bet jiems labai sunkiai sekasi prieš sezoninės gynybos, kokios komandos pastato jiem daug sunkiau negu vienas prieš vieną žaisti ir prieš. Pačios rungtynės prieš Realą tau, kaip nors jos kitokios yra negu žaisti prieš kitas Eurolygos komandas? Ne, visas Eurolygos komandos stiprios, žaidėjai individualiai stiprus ir O Madrido Realas ypač turi daug visokių žvaigždžių, visose pozicijose stiprų žaidėjai ir, nežinau, sunku bus žaisti, kaip ir prieš kiekvieną komandą. Šiaip, nusiteikimas toks paskutinės rungtynės, reikia kažkaip save sakyti, na, dar reikia čia pastumėti šiek tiek į priekį, kad pabaigti garbingai ir gražiai. Be abejo, reikia kažkaip, nes atrodo visi stengiasi, nori laimėti, bet va kažko pritrūksta, gal visi sako tas nusiteikimas, nors visi tikrai dirba per treniruotės, puikiai atiduoda visas jėgas, bet kažko trūksta. Pats žaidėjai nemažai, vienose rungtynėse šiek tiek mažiau, kitose daugiau, bet rezultatas bendras turbūt neprastas, negali skūstis tuo laiku, kur praleisdavo aikštelėje. Ar dabar, kai Gintaras Krapikas stojo už vyriausiojo komandos, už vairo komandos, ar galima kažkaip spėti, kokia tavo bus pozicija, rolė, kažkaip tai perspėjo tave, kad kažkas keisis? Dabar ilgokai savaitę ar dvi žaidžiau žaidėjo pozicijoje, nes neturim be Džesino daugiau žaidėjų, Šarūnas irgi traumas greičiausiai nežais, tai gali tekti pažaisti į žaidėjo pozicijoje, tai to ir bandžiau žaisti, nežinau. O Gintaras Krapikas prieš šias rungtynes, ką tau sakė, minėjo, ką nors specialiai tau kažkokias užduotis? Ne, minėjo, tiesiog sakė, kad gali tekti pažaisti žaidėjų ir tiesiog sąjungos pritmiruodysiu ir žaidžiau. Tomai, čia pastebėjimas toks, kad daugiau tritaškių metėjai negu dvitaškių turbūt, ir, na, pataikymas bent jau tritaškių geresnis tavo. Kaip čia dabar ta iš artimos distancijos ranka nusimušė? Nežinau, tiesiog tritaškius gaunu, mes gal laisvesnis ir įmetu išnaudoju tą šansą savo. Dvitaškius vis tiek sunkiau ten, ar per didelių simesti, prasiveržus, ar dar kaip nors vis tiek. Ir jaunų žaidėjus Eurolygui nelabai teisėjai mėgsta, ten biškį kepštelį per ranką ir prameti tos dvitaškius. Ką reiškia nemėgsta žaidėjų jaunų? Sako, tu dar jaunas, pasidėk ant solo, ar ką jie? Ne taip, kad sako, tiesiog prieš mus grubiau žais gali ir neduoti tokių baudų, kaip, pavyzdžiui, prilies kokį nors Rudy Fernandes ar kitą žvaigždę iš karto bus bauda. Prieš Rudy turbūt teks gintis, ar ne, šiandien irgi truputį gal? Gali būt. Kažkaip specialiai reikia prieš jį ten per atstumą bėgioti, ar kaip? Ne, tiesiog reikia būti labai susikoncentravus, visada įsekti iš paskos ir gerai gintis negali nei sekundai užmygti aikštelį. Tai ką, palinkėsim nemiegoti nei tau, nei komandos draugams. Sėkmės šiandien vakare. Tai buvo Tomas Dimša, nepabėkit niekur nuo ekrano, už kelių sekundžių čia jau sėdės Robertas Jevtokas. Tu užaugai su Žalgiriu. O dabar padėk augti jam. Tapk Žalgirio garbės klubo nariu. Žalgirioklubas.lt. Būk Žalgiris. Taip, grįžtam dar kartą. Robertas jau šalia. Sveikas, Robertai. Sveiki. Paskutinės rungtynės antrajame etape. Ar liūdna, ar toks šiek tiek palengvėjimas, nes jau žinom keletą savaičių, kad na, į kitą etapą jau mums tikrai nepavyks patekti? Na jau, manau, susitaikėm su tą mintim, kad tai yra paskutinės varžybos ir tas liūdesys jau gal šiek tiek praėjo. Bet paskutinės varžybos jis visada norisi užbaigti kažkiek, nors tiek dėl savęs, tiek dėl komandos, dėl fanų, kad kaip sakant, padėti tokį paskutinę kovingumo varžybas, nežinau, žaidžiam prieš labai stiprią komandą, ten negali žadėti
pergalių, bet manau, kad išeiti ir atiduoti visas jėgas ir tada jau žiūrėsim. Na, trinktelėti durimis, kaip sakoma, ar ne, bet varžovas turbūt ne pats palankiausias trankimui durų. Užtat ir sakau, kad būtų kvaila sakyti, kad bandysim padovanoti tikrai pergalę, bet, kaip sakant, yra 0-0, kol pradėsim varžybas ir tikėsimės iki pat galo, kad bent jau duot gerą kovą ir o galia kaip jau gausis. Su Gintaru Krapiku jau teko kalbėti apie kažkokią savo padėtį, pasikeitimą šiuose rungtynėse. Žaisi kaip žaidėjai, ar gal kažkokių tai nurodymų dabar ten Robi Mestris, ar dar kažką tai tokio? Ne, tikrai praėjo vos kelios dienos, po to, kai treneriai pasikeitė, tai labai didelių pakeitimų nėra. Šiek tiek porą pakoregavo derinių gal, bet manau, kad eisim vis tiek dar iš to, ką turėjom prieš tai. Praėjusią savaitę nerungtyniavai Eurolygoje, tai kažkaip neišmušė iš pusiausvyros, gal nuo Eurolygos nutolai? Ne, tikrai neišmušė. Turėjau tokių traumelę, taip kad ją įsigydžiau, tiek atgavau šiek tiek dar jėgų, manau. Turėjau individualių treniruočių ciklą tokį, kur laukia prasibėgom, taip kad manau, tas duos tik naudos. Turkui. Mes turim keletą klausimų, kuriuos uždavė krepšinio ir Kalnapilio sergaliai, pasinaudodami Facebook paskyra Kalnapilio. Taip, Keitė, paklausk, klausė, kodėl būtent krepšinis? Toks sudėtingas klausimas ir turbūt klausė, kodėl būtent krepšinį pasirinkai o ne kitą, kokią nors sporto šaką ar šiaip kitą užsiėmimą. Iš tikrųjų, tą galėčiau padėkoti tik tevam, kadangi neleido pasirinkti. Iš tikrųjų, buvo vienintelis krepšinis ir daugiau niekas. Pasirinkimo variantų nebuvo. Ricardo Carvalho, kažkaip kodėl tai pasivadinęs, klausė, ką daro Robkė, kad antrą jaunystę pajungė. Na, ne visai lietuviškai prašyta, bet matyt, Ricardo, ne lietuvis vis tiek. Tai Robkė, ką daro, kad čia apie dopingą kalbėjom, pasirodo, nebuvo jokių rezultatų teigimų, bet... Nieko, tiesiog, nežinau, darau viską tą, ką darydau seniau, atrodo ir mažiau jėgų atsiranda ir viskas su metais, bet tiesiog gal komanda labiau supranta mane, labiau išnaudoja, gal tas, nežinau net ką atsakyti, gal tokia sudėtis, bet ta jaunystė, kai viską pralošinėjai Eurolygą ir visa kita, tai... Kažkaip nei ta jaunystė, nei ta žaidimas guodžia. Na, kaip sakoma, jėgų mažėja ar ne, bet ir proto turbūt daugiau, ar ne, to atsiranda. Jaučiasi, kad kompensuoja tų jėgų šiek tiek sumažėjimą. Na, pats dar gali žaisti, nesi jau sukriošęs senis, bet vis tik ar jaučiasi, kad galima tai kompensuoti jėgų stygių, tuo sugebėjimais aikštelėje įgyta patirtim? Žinoma, manau, kad tai labai stipriai padeda įgytas bagažas, tas patyrimas ir visa kita neišnaudoja energijos galių ten, kur nereikia, bet aišku, norėtus dar jaunystę prisimintas 20 metų, kai buvai kaip degtukas visur spirgiai, dabar šiek tiek vis tiek apskaičiuoji savo jėgas, bet manau, kad labai daug kompensuoji ir tuo, ką jau žinai, kur ko nereikia daryti iš patyrimo. Išokėjęs jau mažiau dairais, ar ne? Jau senai nesidairau. Gal irgi tai padeda. Taip, Emanuelis klausė, ar jūs stengiatės iš visų jėgų per visas rungtynes? Žinot, kaip pasakyti, būna vienas varžybas gerai sužaidė su komanda arba asmeniškai kitas, ne, tai atrodo gal ir nesistengi, bet manau, kad kiekvienas varžybas ateini norėdamas įrodyti tiek savo, tiek visiems, kad tu čia esi. Kad tu ne kitoj komandoj, o šitoj būtent, kad, bet tiesiog ne visada gal gaunas ir atrodo, kad tas nesistengimas prieš ten silpnesnės ypač komandas. Aišku, negaliu pasakyti, kad motivacija tokia pati yra, kaip prieš Madrido Realą ar tenais LKL paskutinės komandas. Bet tikrai manau, kad atiduodu ir stengiuos visas jėgas visom varžybom. Turkoj, kitas klausimas. Klausimus parinkau, ne, aš iš karto perspėjau. Ar švenčiate kaip nors pergalės? Eilinių pergalių tikrai nešvenčiam, bet trofėjinės tokias, kažkokias, žinoma, kad su komanda būna kažkur ir nuvažiuojam ir pasėdim, taip kad geras pergalės švenčiam. Prieš Realą lyg ir neįlinė pergalė, ar jeigu būtų šiandien, tai penktadienis kažko būtų ypatingas vakare, po rungtynių? Ne, kadangi turim vis tiek žiūri savo treniruočių varžybų ciklą visą ir kadangi mes turim sekmanį varžybas, tai šventimas čia net negali būti kažkokios kalbos apie jį.
Turkoj, taip, Justinas Giedraitis uždavęs tą klausimą klausia toliau. Ar kitais metais ieškosite kokio nors legionieriaus, jeigu į Žalgirį išeis Justinas Dentmonas? Nu, nežinau, skautų gal teks dirbti, ieškoti žaidėjų? Na, čia, manau, visiškai ne man klausimas, kadangi klubas tai viską daro, bet manau, kad tikrai ieškos, jeigu ras tiek pajėgių lietuvių, tai gal ir ne, bet visais metais atsiranda naujų legionierių, taip kad nemanau, kad bus kiti metai kažkokie išeitis. Klausimas gal netiesiogiai tau, bet gal yra kažkokia tai slaptas, užslėptas. Ar šiaip klausia patyrusių žaidėjų treneriai, ką jie mano apie vieną ar kitą žaidėjų prieš jiem ateinant? Ar nėra tokios tradicijos apskritai krepšinį? Būna, jeigu tu esi pažįstamas ypač su to žaidėjų, daleiskim ten mes vyresni, kurie jau žaidė su daug ką pažįstam ar ten buvę komandoje, tai paklausia nuomonės tokios, bet čia nuo trenerio priklauso, nuo klubo, nuo visą kitą, taip kad, nežinau, būna įvairiai. O gal jau tave ir trenerio apgėdėje mato, tarkim, ta Justinas ir sako, gal Robertai jau laikas kaklaraišti? Ne, dar norėčiau metus ar du pažaisti tikrai, taip kad ir treneris, savyje dar trenerio tikrai nematau. O ateity? Irgi nemanau. Nu, tvarkoje. Prie to dar grįšim, gal kitą kartą, kitoj laidoje. Dar porą klausimų. Ruta Dvilytė klausė. Ar turi jums kokią nors įtaką varžovų komandos sirgaliai, kai rungtyniaujate ypač triukšmingose arenose, kaip Belgrade, Atėnose? Žinoma, kad turi. Manau, kad tuščioje salėje lošti neusiveda nei patys, nei pati namų komanda, nei tie, kurie atvyksta tose triukšmingose arenose. Jaunas gal kažkiek pasimeta, bet man asmeniškai, nežinau, tai dar labiau užveda ir kuo pilnesnė salė, kuo triukšmingesnė, tuo didesnės emocijos, jėgų dar šiek tiek atsiranda daugiau, manau, kad tas padeda. Tai galima sakyti, kad ir mūsų, kaip pilna arena, tai ir galim šiek tiek, ir varžovom tai yra padeda, ar ne? Jiems šiek tiek gal irgi padeda, bet, kaip sakau, visada namų komanda, jinai didesnius sparnus turi. Visiems padeda, bet kai kam labiau. Taip, ir Linas Černauskas klausė, kokie planai kitam sezonui? Na, treneriu jau žinom, kad nebūsiu, o... A, kol kas turiu tikrai kontraktą su Žalgiriu ir tokie ir planai, kad likti čia, o kaip viskas bus, tai reikia laukti ir matyti, bet šiaip planuose likti Žalgirį. Nu, pradžiai dar, aišku, ir LKL'as šį sezoną ar nelieka, ir dar šis vakaras, kur, na, tikėsimės, kad viskas bus gerai. Įmanoma turbūt, ar ne? Manau, kad taip. Gerai, ačiū, sėkmės. Tai buvo Robertas Jevtokas, prieš tai čia mes turėjome Tomą Dimšą, jie čia pasirodė po to, kai baigėsi šios dienos Žalgirio treniruotė, o šiandien žalgiriečiai žaidžia vakare Žalgirio arenoje su Realo krepšininkais po 19 valandos vakaro. Ir nepabėkite labai toli už valandos, manau, kad netgi mažiau nei už valandos, čia pasirodys mažiausiai du Realo atstovai. Tu užaugai su Žalgiriu. O dabar padėk augti jam. Tapk Žalgirio garbės klubo nariu žalgirioklubas.lt. Būk Žalgiris.